Taip prasidėjo mūsų pirma diena Suomijoje. Vietinė Suomija nesuprato, ko mes iš jų norim. Iš Suomijos šitą mes nesitikėjom. Važiuokite 2 km 100 metrų, po to sukite į kairę. Pagerėjo, kad mes permėgam kitur, išsinomavom nuo vietą palapinį. Pridursiu, kad nuotaika nėra labai gera. Sudėt, ką įmanoma, germo maišus, kad rytoj sudėjus gudarę galima būtų kuo greičiau išplaukti. Tai tiek žinių šiandien. Aišku. Dabar dar iki galo neaišku, kur plaukimas ko baigsis, nes baidarė kažkodėl greit pildosi vandenį. Štai ir pirmasis kelionės tikslas. Ežerų žuvis iš L raidės. Lydeka. Oro reiškinys neleidžiantis turistam pasiekti savo numatytą tikslų. Vėjas. Aš labai gerai sprendžiu. Thank you.
Lydekos pagavimui būtinas procesas, priedas arba padėjėjas? Procesas, priedas, procesas tai vilkiavimas. Priedas meškerė, prietaisas. Ir žmona prie vairo. Teisingai. Thank you.
Na ir ką mums reikia tiek daug malkų? Oi, norim šiandien biškį pasitirtinti. Sakam, kad... Čia mūsų malkinė, jeigu kas nesuprato, joje mes džiovinamės rūbus, irklus. Ir dabar einam, nešamės užkurti pirtį. Tai užeinam, prašom. Šitą uždarom. Čia jis kaip prikris. Nu ir pirtelė. Tiesiog malonumas. Vienas malonumas. Dabar einu į ežerą, nusimaudu ir tada jau arbatytė ir miegučiu. Aš jau visai atšilaukau. Čia dublis vienas, dublis antras. Gera? Labai. Na, kur emocijos? Tu ten labai gerai sakėjai, lipsi. Na, ne, dar pabūsiu. Ne, dar pabūsiu. Labai, labai gera. Vanduo toks šiltas. Na, kaip polsis po pirties? Atsimerkus, matau mėlyną dangų, pušų viršūnės ir beržą. Ir tada eisim gerti kisieliaus. Aha. Su šokoladu? Gerai, galim ir su šokoladu. Po pirties. Kaip jaučiasi mano didysis grybautojas? Oi gerai, kad biški drėgmės būtų buvę, tai aš būčiau jau iš vis išpratėjęs, dabar tik biški planktelėjau ir viskas. Tiek grybų, baravykų, raudonykų nesumatęs.
dabar važiuojam kažkur tarp ežerų, nežinau kur. Kur akis mato. Love, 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 love
Yeah.